Alytaus sporto ir rekreacijos centras stambiu planu jūsų ekranuose. Labas vakaras, krepšinio aistruoliai. BetSafe LKL rungtynės Alytaus Dzūkija Kauno Žalgiris. Netrukus jūsų ekranuose rungtynės iš Alytaus komentuosiu Karolis Tiškevičius ir pristatau dar vieneres LKL rungtynės. Šiandieną Lietuvos krepšinio lygoje vyksta kartu su šiomis dar vienas mačas Šiauliuose. Ten Šiauliai žaidžia su Nevėžiu, įpusėjo ketvirtasis kėlinys ir Šiauliai artėja prie 12-osios pergalės turnyro lentelėje. 74-67 šiuo metu Šiauliai priekyje prieš Nevėžį ten, o čia matote turnyro lentelę, kurioje Alytaus Dzūkija yra 8-oje pozicijoje su 9 pergalėmis ir 19 nesėkmių. Kauno Žalgiris su 24 pergalėmis ir 4 pralaimėjimais vis dar yra geriausia komanda Lietuvos krepšinio lygoje. Tiesa, pagal pergalių skaičių Žalgiris jau yra lygus su Vilniaus Lietuvos rytu, bet sužaidęs vieneriomis rungtynėmis mažiau. Ir jeigu žalgiriečiai šiandien laimi šias rungtynes, Žalgiris ir toliau vienvaldis lyderis LKL pirmenybėse. Tęsiasi ketvirtasis ratas, tęsiasi ketvirtoji reguliariojo sezono stadija ir visos komandos dar stengiasi pakoreguoti savo situaciją prieš atkrintamąsias varžybas, kai kurios iš tų komandų vis dar kovoja dėl atkrintamųjų. Ir Alytaus Dzūkija neturi garantuotos pozicijos aštuntuke stipriausių. Alytaus Dzūkija turi tik tai pergalę daugiau nei Kėdainių Nevėžis, esantis 9 pozicijoje. Ir alitiškiams kiekvienas mačas yra nepaprastai svarbus ir reikalingas, tuo labiau, kad vis dar turi Alytaus Dzūkija galimybių užimti net ir ne aštuntą, o aukštesnę poziciją turnyro lentelėje, kas irgi yra svarbu. Žiauri kova kol kas vyksta turnyro lentelės viduryje, ypač nuo 5-osios iki 8-osios pozicijų, netgi iki 9-osios. Jokio aiškumo, Šiauliai, jeigu laimės rungtynes šiandien prieš Kėdainius, tai bus vienvaldžiai 5-oje pozicijoje su 12 laimėjimų. Jeigu Nevėžiui pavyktų išsikrapštyti, tai 3 komandos, 5, 6 ir 7 vietos turėtų po tiek pat pergalių. Žodžiu, sumaišties nemažai, o skirtumas yra didžiulis. Ar tu liksi 7-as, liksi 8-as ar 6-as, 5-as? Žinant tai, jo ketvirtfinalyje 8-ą komanda žaidžia su 1-ąja, 7-ą su 2-ąja. Čia Žalgirio komandos starto penketas. Šiandien žalgiriečiai šiuose rungtynėse neturės Martino Arlausko. Taip pat Martinas Sajus nedalyvaus rungtynėse, o šiaip visi kiti yra. Alytaus Dzūkija turi problemų. Dzūkijos stovykloje šiandien nebus komandos mažylio ir vienos smagiausių krepšininkų emocinė prasme Pauliaus Danisevičius. Vakar treniruotėje Danisevičius susižeidė kelį ir, kaip pats sakė prieš šias rungtynes, trauma neatrodo labai rimta, bet žaisti prieš Kauno Žalgirį negalės ir turės stebėti komandos draugų pasirodymą nuo suolo. Rungtynių arbitrų trijo jau ne kartą matytas ir pažįstamas Lietuvos krepšinio gerbėjams, vyriausias mačo teisėjas Jurgis Laurinavičius kartu su Gintaru Mačiuliu ir Andžejumi Urbanovičiumi vadovaus šiam susitikimui. Ketvirtosioms Kauno Žalgirio ir Alytaus Dzūkijos šio sezono rungtynėms vadovaus šis trijo. Turėjo vardo Kauno Žalgiris paskutinėje akistatoje su Alytaus Dzūkija. Rungtynės vyko Kaune šį praėjusį mėnesį kovo ketvirtąją dieną. Tas rungtynės Žalgiris laimėjo 72-63, tačiau Dzūkija 3,5 kelnio žaidė lygiai su Kauno Žalgiriu ir Žalgiriui tik tai ketvirtojo kelnio antroje dalyje pavyko pabėgti į priekį nebepavėjamai. Šiaip Alytaus Dzūkija demonstruoja tikrai gerą krepšinį, žymiai geresnį nei sezono pradžioje, kai buvo absoliuti patrankų mėsa. Turėjo vargo su Alytaus Dzūkija prieš savaitę ir Vilniaus Lietuvos rytas. Dzūkija čia savo aikštelėje 73-81 po atkaklios ir geros kovos pralaimėjo Lietuvos rytui. Dar anksčiau Pieno žvaigždės tik tai per plauką vienu tašku Pasvalyje palaužė alytiškius. Taip pat ir Panevėžio Lietkabelis jau gavo malkų nuo Dzūkijos visai neseniai. Prieš mėnesį rungtynėse čia Alytuje buvo pralaimėję panevėžiečiai net 25 taškų skirtumų. Taigi Žalgiris į alytiškius turėtų žiūrėti rimtai. Ir kaip sakė Šarūnas Jasikevičius, kažkodėl pastaruoju metu Lietuvos krepšinio lygoje nusiteikti kovoms taip, kaip Eurolygoje nepavyksta. Ir Žalgiris pralaimėjo paskutinęsias LKL rungtynes Šiauliams 93-90. Čia pirmuosius rungtynių taškus pelno Alytaus Dzūkijos įžaidėjas Čelsas Kalisinas, kartu su juo starto penketą Perišas Petis, Mindaugas Sušinskas, Anatolijus Kaširovas ir Alanas Vyginsas. Užsienietiškas penketukas įskyrus Sušinską. O čia pirmoji Žalgirio komandos
rezultatyvi ataka. Brendonas Deivisas pelno taškus, kartu su juo penketuke Kevinas Pangosas, Akselis Tupanas, Paulius Jankūnas ir Paulius Valinskas. Į baudos aikštelę kerta, bet taškų nepelno. Perišas Petis ima kamuolį. Anatolijus Kaširovas ir meta pro šalį. Geros formos yra Alytaus Dzūkijos legionieriai. Perišas Petis ir Alanas Viginsas. Ypač Perišas Petis, kuris neseniai palyginti atvyko į Alytaus Dzūkijos stovyklą. Bet pagavo tikrai neblogą sportinę formą ir pastaruoju metu dažnai renka daugiau nei 20 naudingumo balų. Sustiprino ir Alanas Viginsas, universalus puolėjas Dzūkija, puolėjas, kuris dabar ginasi prieš Paulių Jankūną. Čia Kevinas Pangosas ieško Brendono Deiviso, perima kamuolį Perišas Petis ir išmuša kamuolį Paulius Jankūnas. Kauno Žalgirio komanda jau poryt žais namuose rungtynės su Klaipėdos Neptūno ekipa. Dabar apskritai toks įtemptesnis LKL varžybų grafikas ir kitą savaitę nemažai televizinių transliacijų galėsite stebėti per BTV. Žalgiris pateko į Eurolygos atkrintamąsias varžybas ir šiek tiek pasikeitė prieš sezoną numatytas varžybų grafikas. Taigi balandis bus tikras LKL kovų mėno, o čia Akselis Tupanas kyla virš krepšio ir Žalgirio antrasis dėjimas Alytuje. Šiandien čia Alytuje apie 2,5 tūkstančio žiūrovų susirinko į sporto ir rekreacijos centrą. Palaikyti savo komandas yra ir Kauno Žalgirio gerbėjų grupelė atvykusi. Palaikyti savo, na, o Čarlzas Karlsonas lygina rungtynių rezultatą. Individualus dzūkų amerikiečių veiksmai ir Karlsonas kol kas vienintelis taškus renkantis aikštelės šeimininkų žaidėjas. Alanas Viginsas perima kamuolį, neatsargus Žalgirio bandymas išsimesti jį ir greitos atakos metu. Čarlzas Karlsonas budina Kauno Žalgirį dar vienu dvitaškiu metimu, tarsi sakydamas, kad mes šiandien nusiteikę rimtai. Ir tai, kad mes paskutiniu metu žaidžiame gerai ir niekam neleidžiam, ypač Alytuje, lengvai raškyti pergalių, nėra joks atsitiktinumas. Na vėlgi, atsiverčiant istoriją, neseną istoriją ir pasižiūrėjus į Kauno Žalgirio rezultatus, akivaizdu, kad Lietuvos krepšinio lygoje nuo vasario mėnesio Žalgiris nuolat turi problemų ir lengva LKL rungtynėse žalgiriečiams nebuvo jau senokai. Čia Brendonas Deivisas po krepšiu, netaiklus metimas. Ima kamuolį Perišas Petis. Ir čia užsižaidžia su kamuoliu, neįvertina Brendono Deiviso sugebėjimo. Akselio Tupano geras perdavimas Pangosui, Pangosas Deivisui, Deivisas neįdeda. Labai pradžiugindamas žiūrovus Alytuje. Perišas Petis. Kaširovas gali pataikyti iš vidutinės distancijos, gali pataikyti net ir iš trijų taškų zonos. 9-4 sužaidus 3,5 minutės pirmajame šių rungtynių kelinyje. Akselis Tupanas iš toli, visiškai laisvas pro šalį, o kovoje dėl atšokusio kamulio taisyklės atrodo pažeidžia Alanas Viginsas. Taigi Žalgiris nuo vasario 11 dienos pralaimėjo Lietuvos rytui, vėliau sunkiai draskėsi su Alytaus Dzūkija namuose, tada turėjo labai daug vargo su Kėdainiais išvykoje, kai rungtynės laimėjo 6 taškais. Tada namuose irgi nelengvai įveikė Šiaulius, turėjo reikalų ir su Panevėžio Lietkabeliu, na, o paskutinės rungtynės Šiauliams įsigudrino ir pralaimėti Šarūno Jasikevičiaus auklėtiniai. Čia užvaikytas Perišas Petis. Ir Anatolijus Kaširovas, tos prie baudų metimų linijos. Brendonas Deivisas po krepšių ten liko su Akseliu Tupanu. Pastarajam beliko griebti už rankos Anatolijui Kaširovui. Baudų metimai nėra stiprioji Dzūkijos pusė. Šį sezoną Dzūkai yra prasčiausiai baudas metanti LKL komanda 72% tikslumu.
Meta baudas Dzūkija, o štai čia komandos vyriausias treneris Alaras Varakas, su kuriuo irgi siečiau Dzūkijos komandos atgimimą šį sezoną. Sezoną, kurį Dzūkija pradėjo su Andrejumi Urlepu, komanda treniravusiu 3 sezonus. Vėliau vairą perėmė Nikola Vasilevas, buvęs Lietuvos ryto trenerio asistentas, bet tada Dzūkijos krepšinis virto tikrų košmarų, na, o Alarui Varakui perėmus komandos vairą dar pasipildžius vienu kitu legionieriumi, atsisakius Keitino Reinhardo Alejandro Hernandezo paslaugų, iš tikrųjų tapo gana grėsminga jėga Lietuvos krepšinio lygoje Dzūkija. Ir ten antroje turnyro lentelės dalyje daro problemų Dzūkai. Ir apie nukentėjusius jau minėjau šios transliacijos pradžioje. Čia Kevinas Pangosas laisvas, gal net kiek ir per laisvas, kaip kartais atsitinka geriems metikams. Kevinas Pangosas meta pro šalį. Alanas Viginsas, įdomi jo metimo technika, nors gali pataikyti šis puolėjas. Ir Alanas Viginsas didina Dzūkijos persvarą iki 7. Dzūka jau turi 4 komandinės pražangas, Žalgiris tik tai vieną. Slysta Antanas Kavaliauskas, Alanas Viginsas užsėmė gudrę poziciją kovoje su Kavaliausku. Pangosas iš to paties taško vėl pro šalį. Valinskas prieš Nikolas Tilijanų, Pangosas 3 tritaškiai iš eilės. Netaiklus retas epizodas iš Kevino Pangoso pusės. O vietiniams tai patinka. Dzūkijos vardas skamba tribūnose. Alnas Viginsas prieš Kavaliauską. Na, čia jau grybauja Dzūkijos amerikietis Paulius Valinskas. Žiaurus greitis į priekį ir vienas pats. Žalgirietis pelno pirmosius savo taškus. Žalgiriui kol kas taškus pelno 4 krepšininkai. Po 2. Deivisas, Pangosas, Tupanas ir Valinskas. Alnas Viginsas dabar jau arčiau, prie jo Paulius Jankūnas. Perišas Petis, Kaširovas prieš Kavaliauską po krepšiu. Kaip lengvai! Perišas Petis jokio pasipriešinimo nesulaukė. Staltėsi takelis į baudos aikštelę ir 2 taškai. Legionierių. Legionierių į priekį vedama Dzūkija. Kontroliuoja kol kas įvykius savo sirgalių teritorijoje. Paulius Jankūnas įkišo kamuolį Antanui Kavaliauskui. Žalgiris lauž per baudos aikštelę. Ten Žalgirio jėgos yra gerokai daugiau nei aikštelės šeimininkų pusėje, kurie klysta lygioje vietoje. Viena daugiausiai klystančių komandų Lietuvos krepšinio lygoje yra Dzūkija. Po 15 klaidų vidutiniškai atlieka jie. Čia keičiamas ir Alanas Viginsas, taip pat ir Čarlzas Kolisonas prisėda ant suolo, vietoje jo Gediminas Navickas aikštelėje. Jo brolis Kęstutis Navickas, gerai žinomas Lietuvos badmintonininkas. O čia pražanga, ką tik aikštelėje pasirodžiusiam Pauliui Petrilevičiui. Įdomus yra šis krepšininkas Paulius Petrilevičius, jis Lietuvos krepšinio lygoje lyderiauja agresyviems žaidėjams būdingoje statistikoje. Jis yra daugiausiai prasižengiantis lygos krepšininkas, po beveik 4 pražangas surenkantis per rungtynes. Bet jis tuo pačiu yra ir nemažai pražangų išprovokuojantis. Išprovokuoja po 4 pražangas. Jis tuo pačiu blokuoja ir po 1 metimą. Jis ir klysta po 2 kartus per rungtynes, tai irgi yra didžiausias rezultatas komandoje. Jis ir pirmauja pagal atkovotus kamuolius puolime Alytaus Dzūkijoje, pasimdamas po beveik 3 puolime per rungtynes. Štai čia ir Aronas Vaitas, ir Vasilija Micičius, ir Artūras Milaknis Žalgirio sudėtyje jau aikštelėje. Žalgiriečiai spaudžia toliau varžovus. Nikas Tilijanų. Perišas Petis.
Stilijanu prieš Artūrą Milaknį, Kašyrovas, neiškėlė rankos Antanas Kavaliauskas. Ir Anatolijus Kašyrovas pavėjo pagal rezultatyvumą Čelzą Kolisoną po 6 taškus pelnę Dzūkijos legionieriai. Mitičius žaidžia nugarą prieš perišą petį, turi ūgio pranašumą. Čia toli išėjęs Anatolijus Kašyrovas. O Vasilija Mitičius ne Antanui Kavaliauskui, o Aronui Vaitui bandė pakabinti kamuolį. Ir bandymas sužaisti galbūt ir efektingai baigėsi žalgiriečių klaida. Beje, Šiauliai jau įsprendė reikalus su Nevėžiu. Savo aikštelėje laimėjo rungtynės 90-73. Taigi šiauliečiai vienvaldžiai penktoje pozicijoje su 12 pergalių. Bus po šio savaitgalio vakar. Trejos rungtynės buvo sužaistos Lietuvos krepšinio lygoje. Neptūnas 19 taškų skirtumų įveikė Pasvalio pieno žvaigždes. Lietuvos rytas sutriuškino Prienų Birštono Vytautą. O Utenos Juventus žaidė praktiškai šešiese 105-95 netikėtai savo aikštelėje įveikė Panevėžio Lietkabelį. Ir Žydrūnas Urbanas po rungtynių sakė, kad reikės statyti paminklą tiems šešiems krepšininkams Utenoje. Žalgiris Alytuje klysta dar kartą. Žalalis ir pražanga Pūlime keičiasi klaidomis komandos. Kontrastas neprastas, kalbant apie Žalgirį. Ir aišku, kad ir kaip Šarūnas Jasikevičius norėtų nuteikti savo krepšininkus 100%, kartais net 150, kai būna Eurolygoje. Bet tai yra sunku padaryti, kai vieną dieną tu žaidi su Pirėjo Olimpiakos išvykoje Graikijoje, o jau kitą ar dar kitą tenka lygiai taip pat emociškai užsikurti mačiui su Alytaus Dzūkija. Su visa pagarba alitiškiams negalima lyginti šių kategorijų. Ir bus įdomu pasižiūrėti, kaipgi Žalgiris šiandien sugebės įjungti tą nusiteikimą ir kovoti su Alytaus Dzūkija iš visų jėgų. Gediminas, tiksliau Nikos Stilijanu, išprovokuoja pražangą. O čia ir Edgaras Ulanovas kyla nuo atsarginių suolelio. Kiek anksčiau aikštelėje pasirodė ir Beno Udrichas. Vienas svarbiausių Žalgirio žaidėjų trečiajame kelinyje su Pirėjo Olimpiakos komanda. Beno Udricho taškai ir rezultatyvus perdaimai stumtelėjo Žalgirį į priekį tada, kai komanda atsiliko dideliu 14-15 taškų skirtumu. Ir Šarūnui Jasikevičiui Beno Udrichas tapo tuo žmogumi, kuris galiausiai labai papildė rotaciją ir reikiamų metu. Tiek mače su Maskvos CSKA reikia ir tą prisiminti, tiek ir su Pirėjo Olimpiakos tarė savo žodį. Nikas Stilijanu. Po jo baudų metimų Dzūkija vėl turi 7 taškų persvarą. Antanas Kavaliauskas, ten mažai galimybių Paulius Petrilevičius turi pasistumdyti su Kavaliausku, bet kamuolio priimti Žalgirio plikiui neleidžia. O čia pažįstamas veikėjas Lietuvos krepšiniui Kauno Žalgirio gerbėjams taip pat. Povilas Čiukinas kyla nuo atsarginių žaidėjų suolelio pirmosios jo minutės aikštelėje. Povilas Čiukinas savo laiku gynė Kauno Žalgirio garbę 2009-10 sezone. Yra žaidęs ir Vilniaus Lietuvos ryto komandoje. Anksčiau nemažai, kur išvažinėjęs Povilas Čiukinas. Ir jo dabar grumtynės po krepšių su Antanu Kavaliausku bus. O čia Petrilevičius prieš Vaitą. Kolisonas turi laisvas, meta netaiklį. Čiukinas pamuša kamuolį, pirmas geras darbas jam. Kolisonas, gal ir neblogas sprendimas, kamuolys tik tai išsisuka iš krepšio. Mitičius Udrichui ir Žalgirio
Greita ataka prasidėjus paskutiniai pirmojo kėlinio minutėje priverčia prašyti minutės pertraukėlės Alarą Varaką, Dzūkijos trenerį. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Rule number two – you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Devyniolika-šešiolika. Alytaus Dzūkija priekyje, tačiau Žalgiris baigiantis šiam kėliniui suorganizavo kelių taškų be atsako serijėlę ir sumažino skirtumą iki 3. Nuo 7. Žalgiris bando paspausti varžovus, tarsi rodydamas šiandieną nusiteikimą nuo pirmųjų minučių žaisti intensyviai ir neatsipalaiduoti. Gediminas Žalalis visiškai laisvas. Nikas Stilijanų didžiulė prabanga Žalgirio gynybai. Taip, galbūt Nikas Stilijanų nėra garsiausias pasaulio žaidėjas, bet jis yra vienas Kipro rinktinės lyderių, turi taiklę ir smagę ranką, ypač iš trijų taškų zonos. Ir turėdamas tokias galimybės, Stilijanų gali primėtyti kiek tik tai norės. Čia puikus Beno Udriko perdavimas Aaronui Whiteui. Taigi Žalgiris pralaimės pirmąjį šį rungtynių kėlinį. Belieka išsiaiškinti, kokius skirtumus. Visas šiame ketvirtyje likęs laikas priklauso aikštelės šeimininkams. Ir jų uždavinys dabar turėtų būti sudeginti visas sekundės. Čelzas Kolisonas. Stilijano prieš Udriką. 2-2 su Čukinu. Pražanga protinga. Protinga Žalgirio pražanga, tik tai ketvirtoji komandinė. Pražanga, kuri nutraukia 2-2 derinį ir tuo pačiu palieka 2,4 sekundės aikštelės šeimininkams. Galbūt matysime staigų metimą, galbūt štai tokį bandymą sužaisti su Pauliumi Petrilevičiumi. Ir tai yra Alytaus Dzūkijos pergalė, nes ši pražanga siunčia prie baudų metimų linijos. Pauliu Petrilevičiu, Beno Udrichas giliai nustebęs. Pirmoji pražanga 4 taškus pelniusiam Žalgirio legionieriui. Šypsosi ir Paulius Petrilevičius, turbūt geriausia, kas čia galėjo atsitikti. Dėl to, kad kamuolį pagauti būtų sudėtinga. Čelzas Kolisonas buvo sugalvojęs gražiai. Galbūt iš už šoninės linijos tiesiog kabinti kamuolį ir ataką baigti dėjimu į krepšį. Alejup stiliumi kartu su Pauliumi Petrilevičiumi. Na, o čia dar panašu, kad ir laiko. Klausimai sprendžiami, na, įdomi situacija, tiesiog atstatytos 2,4. Taip, viskas čia paprasta. Kamuolys Petrilevičių pasiekė jau tada, kai pražanga buvo Beno Udrikui užfiksuota, taigi ne vienos dešimtosios nesudegino komandos. Alytaus Dzūkija šiame kelinyje sumetė visus 3 mestus, 3 taškius, 5 dvitaškius iš 11 ir 5 baudų metimus iš 6. Taiklumas yra viena didžiųjų Dzūkijos problemų šį sezoną, bet pirmajame ketvirtyje pademonstravo labai gerą pataikymo procentą šeimininkai. Pangosas jau reikia mesti. Ir po pirmojo ketvirčio 6 taškai skiria komandas. Žalgiris kol kas turi reikalų. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga.
aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Nors Žalgirio komanda išnaudoja savo priekinės linijos pranašumus ir baudos aikštelėje surinko jau 14 taškų, 14 iš 18, tai didelis procentas, bet Alytaus Dzūkija puolime terrorizuoja kol kas kauniečius ir Žalgiris turi didžiausią problemą gynyboje. 24 praleisti taškai prieš vieną nerezultatyviausių, o tiksliau pačią nerezultatyviausią lygos komandą, tai yra prastas rezultatas Žalgiriui. Alytaus Dzūkija įprastai pelno po 72 taškus per susitikimą. Ir tai Žalgirio pranašumas vidutiniškai ryškiausiai atsispindi bendrame komandos naudingume. Žalgiris renka po 102 balus, Alytaus Dzūkija po 77. Aišku, reikia pripažinti, kad Dzūkija išnaudoja kai kurias ir sudėtingesnės situacijas. Čia tikrai nelengvas metimas, bet jį pataiko. Čelzas Kalisonas ir tai yra jau 8-asis šio amerikiečio taškas. Turint omenyje, kad dar Dzūkija turi ir rezervų, ypač rezultatyviai pastaruoju metu rungtyniaujantys Viginsas ir Perišas Petis yra pelnę atitinkamai po 3 ir 2 taškus. Dzūkai viso savo parako dar tikrai neišdrapstė. Ką jau kalbėti apie Kauno Žalgirį? Dzūkija visus, beveik visus savo taškus pelno iš tolimesnių distancijų. Baudos aikštelėje surinko vos 6. Didžiulis kontrastas lyginant su Kauno Žalgirio komanda. Ir Žalgiris kol kas dažnai klysta šiuose rungtynėse. Vien per pirmąjį kelnį 6 klaidos. Toks ne žalgirietiškas rezultatas. Stilijanu. Petriulevičius. Žalalis prieš Edgarą Ulanovą. Ir įveikia Edgarą Ulanovą. Gediminas Žalalis. Nedažnai Gediminui pavyksta taip sėkmingai sužaisti nugarą į krepšį. Antanas Kavaliauskas nepasinaudoja laisvę. Alytaus Dzūkija gali pirmą kartą įgyti 2-ženklę persvarą. Povilas Šukinas toli nuo krepšio. Nikas Stilijanu. Prieš Antaną Kavaliauską. Čukinas liko prieš Edgarą Ulanovą, prašo kamulio, gauna jį ir... ir Alytaus Dzūkija priverčia šypsotis savo gerbėjus, nes turi jau 10 taškų persvarą sužaidus daugiau nei 1,5 minutės antrajame kilinyje. Mitičius, Ulanovas, Vaitas iš toli. Netaiklus Arono Vaito metimas, panašu, kad Pauliui Petrilevičiui įrašyta pražanga kovoje dėl atšokusio kamulio. Baudžia Pauliui Petrilevičiu Gintaras Mačiulis. Arbitro nuomonė nusistūmė oponentą Paulius Petrilevičius. Čelzas Kolisonas prisėdo ant suolo. Grįžta Perišas Petis į aikštelę vietoje jo. Beno Udrichas ir pražanga Pauliui Jankūnui už neteisingai statytą užtvarą. Na, aišku, gali būti, kad Žalgirio komanda
emociškai ne tik kad nesusikaupusi, bet gal ir išsikvėpusi po tos emocijų nemažai pareikalavusios kovos Pirėjoje. Taip, tai nebuvo gyvenk arba mirk rungtynės, bet tai buvo mačas su pratesimu. Mačas ypač antroje rungtynių pusėje kupinas įtampos. Ir Alytaus Dzūkija bent jau pirmoje rungtynių dalyje atrodo nusiteikusi pakandžiuoti šiandieną kitą žaliai baltą komandą iš Kauno. Artūras Milaknis ir čia jau nieko nebeliko prie jo. Žalgiris klaikiai meta iš trijų taškų zonos. Prisiminkime jo Kevinas Pangosas. Tris tritaškius prametė laisvas. Laisvas, kaip tai visi kugumytė, prameta ir Artūras Milaknis, o Paulius Petrilevičius. Paulius Petrilevičius didina Dzūkijos persvarą iki 12 taškų. Žalgiris šiandien prametė visus šešis tritaškius, turi problemų ginantis ir Šarūnui Jasikevičiui kantrybė baigėsi. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Užauginta Lietuvoje. Jūsų pamėgta. Laiko patikrinta. Samsonas. Paragauk geriausio. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Čia vieni pirmųjų taškų pirmajame antrajame šių rungtynių kelinėje, o čia paskutinysis. Dvitaškis metimas Paulius Petrilevičius. Įstojo į tą sėkmingą klubą, kuris tempia Alytaus Dzūkiją. Daug žaidėjų Dzūkams pelno taškus pirmoje šių rungtynių dalyje. 8 kolis nuo sąskaitoje. 6 pridėjo Kaširovas, 5 Nikas Stilijano. 4 taškai Pauliaus Petrilevičiaus kraityje. Dar 3 Wigginsas pelnė. Po 2 Čukinas ir Žalalis bei Perišas Petis. Absoliučiai komandinis puolimas Paulius Jankūnas. Ir čia jau nieko negali padaryti aikštelės šeimininkai. Kapitonas mažina skirtumą iki 10. Perišas Petis su Povilu Čukinu 2 prieš 2. Čukinui nesėkmingas Perišo Pečio perdavimas. Gal ir nuo žemės reikėjo jį atlikti. Prieš Kevino Pangosą būtų likęs Žalgirio buvęs vidurio polėjas Povilas Čukinas, o Artūras Milaknis pagaliau pataiko pirmąjį Žalgirio tritaškį. Pirmas iš 7. Čukinas. Na gal ir prabūdins Žalgirį tas minus 12, kuris ką tik buvo. Dabar kur kas intensyvesnė gynyba, neturėjo kur kamuolio dėti Nikas Stilijano. Galima tik tai pamanyti ir spėlioti, kad Jasikevičius tos pertraukėlės metu po Petrilevičiaus dvitaškio tikrai nepasakėlės sekė ir ne per galvą glostė savo žaidėjus. Alvaras Varakas mato, kad Žalgiris surimtėjo ir prašo minutės pertraukėlės. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Čia pagrindiniai šių rungtynių skaičiai. Žalgiriui kol kas klaikiai nekrenta tritaškiai. Pagal klaidas. Irgi lygybė, nemažai klysta komandos. 7-7.
Kova dėl atšokusių kamuolių kol kas visiškai lygi. Dvitaškių taiklumas irgi panašus. Vėlgi Žalgiris gynyboje turi problemų kol kas stabdant varžovų komandos žaidimą, ypač vienas prieš vieną. Taip taškus šiandien rinko ir Kaširovas, ir Kolisonas, ir Paulius Petrilevičius, ir Nikas Tiliano. Kevinas Pangosas. Ir ketvirtuoju bandymu pataiko Kevinas Pangosas iš trijų taškų zonos. Nesitikėjo Alanas Viginsas, jog atsisakęs sprendimo mesti iš toli iš pradžių. Vis dėlto ryšys atakuoti Žalgirio kanadietis. Šaukinas. Netaiklus jo metimas. Žalgiris laimė atkarpą 8-0. Čelzas Kolisonas prasižengia laiku prieš Keviną Pangosą. Ketvirtoji pražanga Alytaus Dzūkijai. Ir Povilas Čukinas. Keičiamas Anatolijus Kaširovas grįžta į aikštelę vietoje Povilo. Nepatiko turbūt Anatolijui Kaširovui Žalgirio pergalė prieš CSKA visai neseniai Eurolygoje. Anatolijus Kaširovas žaidėmas vos CSKA komandoje. Ir su ja du kartus tapo Eurolygos čempionu. Toli gražu ne kiekviena komanda gali pasigirti tokiais žaidėjais, kurie du kartus laimėjo Eurolygą. Bet yra komandų, kurios gali pasigirti treneriais, kurie keturis kartus laimėjo Eurolygą. Aišku, Anatolijus Kaširovas CSKA komandoje buvo epizodinis žaidėjas. O Žalgiris dar kartą apiplėšė aikštelės šeimininkus. Kevinas Pangosas laisviau nebūna. Ir Kevinui Pangosui tos laisvės panašu, kad tikrai yra per daug. Išmuštas kamuolys Brendonui Deivisui 5 sekundės Žalgirio atakai. Artūras Milaknis Deivisui. Deivisas susiduria su Gediminu Žalaliu pastarajam. Pražanga ar Anatolijui Kaširovui? Taip, Kaširovui. Brendonas Deivisas yra taiklus baudų metikas, tai yra jo privalumas. Ir pražangomis Deiviso stabdyti įprastai neapsimoka. Jis yra tarp taikliausių baudų metikų Eurolygoje, na, Lietuvos krepšinio lygoje. Baudas meta 74% tikslumu. Čia į aikštelę pasiruošęs sugrįžti ir Mindaugas Sušinskas. Žalgiris sumetė visus 5 baudų metimus šiose rungtynėse. 6 iš 6. Ir komandas jau skiria tik tai 2 taškai. Mindaugas Sušinskas vėl aikštelėje. Pradėjo jis rungtynės starto penkete per 4 minutės. Taškų nepelnė, atkovojo kamuolį. 0-10. Žalgirio atkarpa. Ir pražanga puolime. Žalgirio komanda. Žalgirio komanda suintensyvino žaidimą. Ir po tos minutės pertraukėlės, kai komandas dar skyrė 12 taškų, panašu, kad Šarūnui Jasikevičiui pavyko pabudinti savo krepšininkus ir žaisti iš visų jėgų. Jau ilgą laiką taškų nepelno alitiškiai, o Žalgiris savo atkarpą gali pratesti, išlygindamas arba persverdamas rezultatą. Artūras Milaknis lygina mačio rezultatą, pratesia Žalgirio sėkmingą atkarpėlę iki 0-12. Ir dar viena bėda dzūkams, jog Mindaugas Sušinskas nekyla. Priminsiu, kad šiandien dėl vakar patirtos traumas negali žaisti dzūkams atstovaujantis Paulius Danisevičius. Jis nėra rezultatyviausias, svarbiausias žaidėjas statistiškai, bet jis labai svarbus žaidėjas emocinė prasme. Tai yra tas žmogus, kuris pakilėja į emocinį aukštesnį lygį savo komandos draugus, ypač jeigu pavyksta pataikyti pirmą, antrą metimus. Gyčio Masiulio pirmosios minutės aikštelėje. Masiulis prieš Alaną Viginsą po krepšiu. Perišas Pėtis taranuoja baudos aikštelę. 2 taškai ir pražanga.
Lygiai taip, kaip pradėjo rungtynės, taip ir tęsia jas Perišas Petis, verždamasis arčiau krepšio ir nepaisydamas to kontakto, pelno taškus. Žalgiriui tai buvo tik tai antroji komandinė pražanga šiame kelinyje. Paliko už nugaros Brandoną Deivisą Perišas Petis. Nepataiko baudos, bet pats atkovojo kamuolį, toli atšoka. Jis pasiseka dzūkams. Perišas Petis, Alnas Viginsas, ryštasi metimui per Gytį Masiulį. Dzūkai bando vėl pakilti ir į emocinį pranašumą, ypač jeigu tas Alno Viginso metimas būtų taiklus. Tokia galimybė atsirastų, Gytis Masiulis atsako taškai su pražanga. Labai svarbu vaidmenį, Gytis Masiulis atliko ir nacionalinės krepšinio lygos ketvirtfinalio serijoje su Šilute. Ir labai daug prisidėjo prie to, jog Žalgirio dubleriai patektų į nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvertą. Taip, viską ten Šilutėje. Penktosiose rungtynėse nulėmė Igno Sargiūno dvitaškis metimas, tačiau Gytis Masiulis buvo viena naudingiausių figūrų visos serijos metu. Dviem frontais rungtyniauja šis žaidėjas ir pagrindinėje, ir kartais antrojoje komandose. Perišas Petis pražanga ir artinės sportinės pražangos. Čia Kevinas Pangosas. Nelabai suprantu, dėl ko jis nustebęs diskutuoja su Andžejumi Urbanovičiumi. Dar kartą šis epizodas. Ir klausimų čia nekyla. Nuo Perišas Petis. Grįžęs į aikštelę, imasi darbų. Penktasis jo taškas. Petis jau spėjo atkovoti 4 kamuolius, atlikti 2 rezultatyvius perdavimus, perimti 2 kamuolius, tiesa 4 kartus ir suklysti. Bet išprovokuoti 2 pražangas. Na, jam yra įprasta. Daug rodiklių skirtingose kategorijose. Tokiu būdu jis dažnai renka, ypač pastaruoju metu, paskutiniosiose 5 rungtynėse 22 naudingumo balus vidutiniškai. Pangosas. O Brandonas Deivisas liko po krepšiu prieš Perišą Petį, prašo kamulio. Galiausiai jį gauna ir Pečiui belieka prasižengti. Pražanga siunčia prie baudų metimų linijos Žalgirio vidurio polėje. Vasilija Mityčius ir Edviras Ulanovas grįžta į Žalgirio penketuką. Perišas Petis jau prasižengė 3 kartą ir priverstinis keitimas Alaro Varako stovykloje. Grįžta į aikštelę Čelzas Kolisonas, bet tai nebūtinai yra blogai. Dzūkams Kolisonas taip pat jau pelnės 8 taškus ir pūlime. Pirmojoje rungtynių dalyje darbuojasi neblogai. Šarlas Jasikevičius turi apie ką pagalvoti ir būti susimastęs dėl to, kad jo komanda žaidžia taškas į tašką pirmoje rungtynių dalyje su Alytaus Dzūkija. Tai labai primena paskutinį Žalgirio ir Dzūkų susitikimą Kaune, kai 3,5 kėlinio vyko lygi kova ir Žalgiriui rungtynių pabaigoje. Antroje, ketvirtoje kėlinio dalyje pavyko įgyti 2-ženklį pranašumą. Alnas Viginsas, legionierių šau tęsiasi. 2,5 minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Žalgirio sudėtyje ir Paulius Valinskas ir Gytis Masiulis aikštelėje. Čia Brendas Deivisas prieš Paulių Petrilevičius. Spėjo, kad prasižengs Paulius Petrilevičius. Ne, tiesiog pasimetė gynyboje. Paulius Petrilevičius nusisuko nuo Brendo Deiviso. Ir Brendas Deivisas rezultatyviausias Žalgirio žaidėjas kartu su Kevinu Pangosu. Abu jie pelnė po 7 taškus.
Pirmąjį kelnį Alytaus Dzūkija laimėjo 24-18 šį ketvirtį. Žalgiris laimė 13-17. Alnas Viginsas vieną tolimą metimą pataikė. Šiame mače tiesa, Alytiškiams antrajame kelinyje pasižymėti iš trijų taškų zonos kol kas nepavyko. Pirmajame kelinyje visus tris tritaškius sumetė šeimininkai. Žalgiris vis dažniau stoja prie baudų metimų linijos. Pauliui Petrilevičiui tai taip pat trečioji asmeninė pražanga, taigi jau du. Dzūkų žaidėjai, Perišas, Petis ir Petrilevičius turi po tris pražangas susirinkę. Paulius Valinskas, Žalgirio atstovas Karaliaus Mindaugo turnyro tritaškių konkurse. Jo taškai baudų metimais pirmą kartą išveda į priekį Kauno Žalgirio komanda. Alytaus Dzūkija šiame mače turėjo vienu metu ir 12 taškų pranašumą. O čia ketvirtoji Žalgirio komandinė pražanga, Pauliui Valinskui pirmoji asmeninė. Povilas Čiukinas. Geras perdimas Čelzui Kolisonui. Povilas Čiukinas pademonstruoja aikštelės matymą. Ir Kolisonas lygina rungtynių rezultatą. Minutė 27 sekundės iki pirmosios dalies pabaigos. Gytis Masiulis. Žalgiris ir toliau stengiasi žaisti baudos aikštelėje. Edgaras Ulanovas verpstė prieš Mindaugą Sušinską. Taškų nėra. Alnas Viginsas su Mindaugu Sušinsku atkovoja šį kamuolį. Netrukus prasidės paskutinė antrojo kelnio minutė. Dzūkija gali vėl išsiveržti į priekį. Čiukinas prieš tai atlikęs perdimą Kolisonui, dabar duoda Stilijanui šį kamuolį. Stilijano atlieka sunkų metimą. Vasilija Micičius užsiėmė gerą poziciją. Edgaras Ulanovas nepataiko, Alytaus Dzūkija vėl gali susigražinti persvarą. Šiek tiek sumelavau, sakydamas, kad Žalgiris pirmą kartą į priekį išsiveržė rezultatui esant 39-37. Antrąją rungtynių minutę žalgiriečiai taip pat pirmavo 4-2, bet didžiąją mačo dalį persvarą turėjo aikštelės šeimininkai. Ir jeigu Alytaus Dzūkijai nebeliko tritaškių antrajame kelinyje, apskritai tik tai vieną tritaškį metė Dzūkai, jį metė pro šalį. Žalgiris antrajame ketvirtyje galiausiai pataikė iš toli du metimus. Čia Alanas Viginsas meta atšokęs. Ir Alytaus Dzūkijos legionieriai toliau įrodinėja, kad žaisdami vienas prieš vieną, jie gali būti svarbus, gali būti rezultatyvus ir gali daryti problemų net ir Kauno Žalgiriui. Jasikevičius prašo minutės per traukėlės paskutiniai Žalgirio atakai pirmoje rungtynių dalyje. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos kazino. Siekiant pergalių, svarbi kiekviena detalė. Kostiumai pergalėms. Balfa. Bichy Classic. Tyras, išgrynintas sidabru. A
18.30 sekundės lieka iki antrojo kelnio pabaigos Alytuje. 41.39. Priekyje aikštelės šeimininkai. Čia paskutinysis Alano Viginso metimas. Na ir neapkaltinsi Pauliaus Valinsko už šį taiklų dvitaškį. 7. Alano Viginso tašką. Jis yra antras pagal rezultatyvumą komandoje, nusileisdamas tik tai Čelzui Kalisonui. O pažiūrėsim, ką sugalvoja Šaras. Kevinas Pangosas. Edgaras Ulanas į baudos aikštelę. Netaiklus metimas ir Žalgirio ataka. Tuo ir pasibaigė. Du keliniai. Alytaus Dzūkija priekyje 41.39. Ir po ilgosios pertraukos pratęsime tiesioginę transliaciją bei pakviesime jūs pasižiūrėti ir Kauno Žalgirio komandą. Šiandien pademonstruos žalgirietišką žaidimą Dzūkų tvirtovėje. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Senojoje Klaipėdos Neptūno namų aikštelėje prisėdome pasikalbėti su dar viena LKL superlegenda. Tai lygos blokų karalius Eurelijus Žukauskas. Žukis LKL sužaidė beveik 300 rungtynių, per kurias blokavo 765 metimus. Panašu, kad šioje kategorijoje Klaipėdos milžinas įsitvirtino amžiams. Iš dabar rungtyniaujančių žaidėjų pagal blokus lyderiauja Lietkabelio vidurio polėjas Vaidas Čepukaitis, bet jį nuo Žukausko skiria beveik 500 blokų. Nu ką, čia Pukaičiui dar yra laiko pagerinti. Jeigu žaisi iki 50 metų, gal pagerins. Kai buvom rinktiniai, tai gavau vartininko tenais pravardę ir už tos blokavimus. O iš tikrųjų, va čia ir, man atrodo, 11 blokų esu padaręs per rungtynės. Nu, paskui jau jie tenais, tie varžovai, jau neina po krepšių, jau į tą mėlyną aikštelį. Baimė yra ir mesti iš krepšių. 99-aisiais Žukauskas tapo ir LKL oro karaliumi, kai įkrovė net į 3,5 metrų aukščio krepšį. Tiesa, vėliau šį rekordą perspjovė Robertas Jeftokas. Kažkaip nesiruošiau aš tam konkursui, bet dėjau, bet paskiau kažkaip po tų varžybų, tai negalėjau rankų pakelti tų vietų, nes ten reikėjo atsispirti, bet kai priejau prie krepšinio, pažiūrėjau, koks aukštis, tai taip nejaukų pasidarė, nejaukų aš šitokią idėją. O vėliau karjeroje dar bandyt pagerinti ar pakartoti šitą rezultatą? Nu, ne, nebandžiau, nes Jeftokas, šukliukas toks atsirado, šoko jaunas. Po stulbinamo pasirodymo Neptūne, Žukauską pasikvietė Kauno Žalgiris, su kuriuo jau netrukus žaidėjas laimėjo Eurolygą. Puikius rezultatus demonstravusi Žukausku, puolė domėtis garsiausi Europos klubai. Po Žalgirio kvietė mane Panathinaikos, labai domėjusi Panathinaikosas. Ir aš ten bendravau su jais, nu daugiau agentas gal bendravo ir paskui aš dar, bet tenais tokius žodžius ištarė, sako, jeigu tu atvažiuosi Panathinaikos, čia žinai, tu turi žinoti, kad mes negalim pralošti niekada, žinai, toksai kažkoks, negalim pralošti, tai toksai biškai sudrebino, išgazdino netgi, ten mes negalim pralošti, čia mes visą laiką pirmi turim būti, tenai, žinai, tokie reikalavimai, toksai biškai gal išgazdino, bet... Bet galvoju, kad visai būtų neblogai buvo
į Panathinaikos. Žukauskas siejamas ir su skambiausiomis Lietuvos rinktinės pergalėmis. Jis turi net du olimpinius medalius ir Europos čempionato auksą. Beje, būtent su Žukausku Lietuvos rinktinė Atenų olimpinėse žaidynėse pirmą ir vienintelį kartą įkrėtė į kailį NBA svajonių komandai. Žukis pasižymėjo ne tik 11 taškų, bet ir 3 taškių per Timą Dankaną. Prisiminti malonu, nes Dankanas mečiausiai netgi šoko blokuoti. Ir taip, kai įkrito, tai nuleido rankas. Tai... Man atrodo, su tuo tritaškiu mes tenais ir pasitikėjimui gavom, ką galim laimėti. Taip, tai jo, jiem rankas nusivyra, jeigu galvoja, jeigu ne, aš pataikau tritaškį iš kur. Tai, tai gal tokie jiem iš karto kaip per veidą davint. Aš šiaip daug tritaškių nemesdavau, nors gal kartais pataikydavau nemažai. Stulbinanti Žukausko karjera savo į Zenitą pasiekė 2005-aisiais, kai puikios sportinės formos vidurio polėje pasikvietė legendinis Pirėjo Olympiakos. Deja, niekas negalėjo įtarti, kad tuo metu geriausia Lietuvos centras staiga sustabdys žvėriškai sunki traumą, kuri Žukio karjeros kompasą per akimirką pakreipė priešingą linkmę. Gal buvau tada geriausias formos per visą savo karjerą. Ir labai, nu, taip neblogai atrodžiau, treniruočiau ten vietinėse varžybose ir kaip tik turėjau iš 3 dienų prasidėti Eurolygą, turėjau pasitikėjimą, buvau sutvirtėjęs fiziškai ir nelemta trauma tokia. Mes norėjo centras, aš iššokau aukštai, blokuoti ir jis nemetė. Ir krizamas, jis palindo, nu, aš kai kritau, palindo po manęs ir aš kritau taip ir galvojau, kad jeigu padėsiu ranką, riešas tikrai lūš, bet galvoju, gal taip nukrisiu, bet man užveržė petį ir nutrūko 3 raišiai, vienas įplyšo ir rankos iš vis negalėjau pakelti. Toks atrodo ir norėtum kažką padėti ir tokiai formai būdamas geroj buvęs, o dabar sėdi ant suolo ir rankos negali pakelti ir nežinai, kas tau bus ateity. Tai... Nerimus, neviltis tūkstam. Po viso sezono reabilitacijos Žukauskas grįžo į Lietuvą, kur pasirašė sutartį su Lietuvos rytu. Čia krepšininkas tikėjosi atgauti pasitikėjimą savimi ir sportinę formą. Vis dėlto dabar jis šį sprendimą vadina klaida. Per treniruotis gal matėsi, kad man ta ranka gal truputėlį irgi trukdo, bet aš atrodo normaliai jaučiausi. Bet jeigu neleidžia žaisti, tai tu neparodysi, kaip tu gali žaisti. Jūs jautėte, kad galėjo tuo metu dar žaisti? Taip, galėjau, bet ne po 40 minučių gal, bet nors po ten LKL žaidė 20 taškų, 30 taškų pirmą, jei manęs neleidžia žaisti, nors žinai, man į formą įeiti ar ką. Tai irgi buvo keista tenais, aš netgi buvau Lietuvos ryto spaudai pasakęs, kad vežiojas kaip atsarginį ratą. Paskui atėjus Magus Zagadinas, tai jau, tas jau ne mano treneris, tas yra jau jaunimo treneris, kuris... Man jau nebereikia tenais 3 valandas lakstyti treniruočių metu ir iš vis nežaisti, išeiginių neturėti. Aurelijus Žukauskas savo trofėjų kolekcijos gali net pat sau pavydėti. Tiesa, vieno medalio, kaip ir spėjo mūsų kūrybinė grupė, jis labai pasigenda. Jo, pataikė. Tai buvo olimpiada Graikijoje, kai mes laimėjom prieš NBA komandą, amerikiečius, ir pralošėm prieš italus. Ot mes turėjom šansą iškovoti auksą. Italai paskui patys sakė, kad nesitikėjo, kad prieš mumis gali laimėti. Ir tada, atsimenu, žiūrėjom apdovanojimus su vyrais, dar Jasikevičius buvo ir per televizorių rodė, tai čia nedašarai ištriško visiems. Tada ot mes turėjom didelį potencialą laimėti ir labai, labai nepasisekė. Prieš 20 metų Klaipėdos Neptūną palikęs Aurelijus Žukauskas neslėpė. Gaila, kad karjeros nepavyko baigti gimtajame mieste. Paskutinį sezoną Klaipėdos Neptūne legendinis vidurio polėjas dar būtų sužaidęs, bet sveikata jau turėjo kitą nuomonę. Kvietė į Neptūną, bet man buvo kelio trauma. Aš buvau tenais su menisku buvo ir kažkaip... Aš netgi buvau atėjęs treniruoti ir visai ten sakė. Neblogai atrodo, galėtum žaisti, bet man su keliu buvo problema ir kažkaip nesinorėjo užbaigti kažkaip taip dugne dėl kelio traumos. Dabar galbūt truputėlį gaila, tai gal ten būčiau daug nežaidęs, bet tai būčiau tokia
emociškai gal geriau jautės, kad vat, pradėjau Neptūnę ir užbaigiau. Dabar taip, įsijungi Facebooką ir palaikini LKL'ą. Sveikinamės iš Vilniaus, kur Vilniaus Lietuvos rytas. Šiandien priima Prienų Birštono Vytauto komanda. Pavyksta pataikyti. Rašonui Braudusui prasiveržus po krepšiu Bristolis iš vidutinio nuotolio. Oponentas draugiškose rungtynėse labai dažnai per kur kas silpnesnius gynyboje varžovus pelnydavo taip taškus. Buvo toks tipiškas metikas, tokiu jis liko visą savo karjerą, dabar tokia funkcija. Taikliai atkovoja kamuolį pats. Mečinas iš toli. Mečinas pataiko tritaškį. Nesėkmių. Iškrapšto kamuolį savo varžovų Jomantas ir kitoje aikštė Liendželo Bolas. To metimo pataikyti nepavyksta. Netakavo į krepšį nė kartą. Žukauskas bonų metimo. Pataiko penktą tritaškį. Išmokyti brolius Bolus komandinės gynybos, tačiau sunkiai sekasi kol kas jiems. Susirena Tomas Dimša. Trys taškai. Pakilusių žmonių pelnyti taškai atitinkamai 23 prieš 9 Brėniškių. Čia Echodoliai Upkau. Iš 7 šiandien trenksų Petersono sąskaitoje ir jis yra daugiausiai. Tolimų metimų pataikė snaiperis. Polas, atrodo, nėra pasakų. Pažiūrėkime, krepšininkas stovi gynyboje ant tiesių kojų. Mat priims sprendimus į žais kamuolį pagaliau. Žukauskas klysta, Geimeris iš viršaus, ne, ne. Gediminas Matina, kur yra Paulius Ivanauskas? Kur yra bet kuris kitas? Vytauto žmogus. Mažindamas Vytauto atsilikimą. Dar vienas perimtas kamuolys, Linkevičius iki galo vienas. Lietai juda Linkevičius, pakyla į ketvirtą poziciją klubo istorijoje. 787 metimai. 2-2 su Bristoliu. Ir 3 taškai. Taiko Lambert. Šeškui daugiau tokių iniciatyvų norėtųsi palinkėti ir kitose miestuose. Sporto mokyklas turi tiems jų vadovams, ką daro kovojas du kamuolius ir du praradęs. Girdžiūnas vienas prieš vieną. Laisvas iš 3 taškų zonos, Eigirdas Žukauskas. Liendželo Polas iš kitos krepšio pusės. 104-71. Ketvirtą kartą šiame sezone Lietuvos rytas įveikia Prienų Birštono Vytauto. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Sveiki sugrįžę. Tikiuosi, kad niekur pernelyg toli ir nepabėgote nuo krepšinio, kuris tęsiasi ir netrukus. Trečiasis kėlinys, antroji rungtynių dalis. Čia pagrindiniai skaičiai. Mačia tarp Dzūkijos ir Kauno Žalgirio. Matote, jo... Alytaus Dzūkija metė vos 4 tritaškius pirmoje rungtynių dalyje, 3 iš jų pirmajame ketvirtyje, antrajame iš toli praktiškai netakavo, bet tas pataikymo procentas yra geras, 3 iš 4, Žalgiris pataikė vos 2 tritaškius iš 10 ir atsilieka 2 taškais, čia rezultatyviausias žalgirietis, Brendanas Deivisas, na, reikėtų sakyti naudingiausias, nes pagal rezultatyvumą jis ir Pangosas yra surinkę po tiek pat, po 7 taškus, Deivisas dar atliko 2 perdimus, atkovojo kamuolį, perėmė 3 kamuolius ir surinko 11 naudingumo balų.
beje išprovokavo. Dvi pražangas Dzūkijos gretose. Išsiskiria Čelzas Kolisonas, surinkęs 10 taškų ir atlikęs 2 rezultatyvius perdavimus. Alytaus Dzūkijai reikėtų mažinti klaidų skaičių. 9 kartus suklydo jau šiame mače. Alytaus Dzūkija kol kas sumeta savo metimus. Dzūkai, geras jų pataikymo procentas, geresnis nei įprasta. Kova dėl atšokusių kamuolių. Žalgiris laimi 15-13. 6 kamuolius Žalgiris atkovojo puolime ir antraisiais bandymais surinko 4 taškus. Dzūkai pakartotinėmis progomis nesinaudojo. Greitomis atakomis Kauno Žalgiris surinko 9 taškus. Ir tai yra vienas tų požymių, kaip žalgiriečiai naudojosi aikštelės šeimininkų klaidomis. Aišku, lengva būtų porinti apie tai, jog Dzūkams reikia sumažinti klaidų skaičių ir neleisti Žalgiriui rinkti lengvų taškų, kita vertus, žaidžiant prieš Kauno Žalgirį. Tų klaidų skaičių netaip jau ir paprasta apkarpyti, tuo labiau, kad Dzūkija yra daugiausiai klystanti komanda įprastai visoje lygoje. Čia jau ir trečiojo kėlinio penketai. Kauno Žalgiris, Akselis Tupanas, Kevinas Pangosas, Paulius Valinskas, Brendonas Deivisas ir Paulius Jankūnas prieš Mindaugą Sušinską, Niką Stilijanų, Čelzą Kolisoną, Anatolijų Kaširovą ir Alną Viginsą. Pangoso taškai išlygina šių rungtynių rezultatą. Pirmoji kėlinį Dzūkija laimėjo 24-18, antrąjį Žalgiris laimėjo 17-21. Šarūnas Jasikevičius kol kas labai tolygiai rotuoja savo sudėtimi. Aikštelėje jau buvo visi 12 krepšininkų ir žaidė labai panašų minučių skaičių visi. Gytis Masiulis tik tai kiek mažiau, 4 minutes praleido ant parketo. Pavyzdžiui, Paulius Valinskas jau žaidė 12 minučių ir rungtynės antroje dalyje pradėjo aikštelėje. Alaras Varakas šiandien pasitiki 10 iš 12 turimų žaidėjų. Tiesa, Gediminas Navickas žaidė vos 2 minutės. Taigi 9 krepšininkais, galima sakyti, rotuoja Alaras Varakas. Žalgiris išsiveržia į priekį su žaidus minutę. Trečiajame kėlinyje. Vienu metu Dzūkijos persvara antrajame ketvirtyje siekia jau ir 12 taškų. 32-20, tiesa, po Šarūno Jasikevičiaus minutės pertraukėlės Žalgiris sužaidė atkarpą 0-12 ir išlygino rezultatą. Čia tik tai 2 sekundės lieka atakai, meta sunku metimą Mindaugas Sušinskas. Aktyvus Žalgiris trečiajame kėlinyje po didžiosios pertraukos. Po pokalbio rūbinėje. Čia Nikas Stilijanų atsiprašė Kevino Pangoso už tai, kad šiurkštokai užtvėrė kanadiečių kelią. Gražus gestas iš Stilijanų pusės. O Nika Stilijanų dabar keičia. Alaras Varakas į aikštelę sugražindamas perišą petį. Ne, Mindaugas Sušinskas pakeistas. Taigi Stilijanų lieka aikštelėje. Pangoso perdimas Brendonui Deivisui. Deivisas prieš Alną Viginsą sudvejojo, bet taškus pelno. Ir Žalgirio spaudimas, su kuriuo nesunkiai susitvarko šeimininkai. Perišas Petis Kaširovai. Kaširovas beje ir iš 3 taškų zonos pataikė pirmajame kėlinyje. Nepatenkintas Šarūnas Jasikevičius Brendonu Deivisu už šią gynybą. Kaširovas vos nepameta kamuolio. Alanas Viginsas žaidžia prieš Brendoną Deivisą, žaidžia drąsiai, bet nerezultatyviai. Sausas Žalgirio krepšys per 2 minutės ir 10 sekundžių. Trečiajame kėlinyje Akselis Tupanas įsirėžė į varžovą ir užsidirba nesportinę pražangą. Ir rungtynės baigėsi. Akseliui Tupanui bent jau taip man pasirodė, jog išvaro Jurgis Laurinavičius Akselį Tupaną. Taip, diskvalifikacinė pražanga. Štai toks Jurgio Laurinavičius gestas, susidūrimas. Ten buvo ir tarp žaidėjų. Jurgis Laurinavičius nesicackina. Taip, tokiu stiliumi žinomas šis teisėjas. Dar kartą epizodas
kuriame čia Akselis Stupanas norėjo pražangos. Oi, nu taip, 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 nesportiškas elgesys, net ir sakyčiau nevyriškas elgesys. Na čia visiškai sutinku su Jurgiu Laurinavičiumi, be jokių diskusijų, matant epizodo pakartojimą. Tiesiog nuspyrė žaidėjas specialiai Akselis Stupanas, dar kartą šis momentas. Čia supyko Akselis Stupanas, o čia jau elgiasi labai purvinai. Ir Jurgis Laurinavičius absoliučiai teisus šiame epizode. Taigi, be Akselio Tupano lieka Kauno Žalgiris, štai toks incidentas Alytuje, nedažnas atvejis Lietuvos krepšinio lygoje ir Perišas Petis prie baudų metimų linijos. Alytaus Dzūkija. Dabar baudų metimais gali sumažinti skirtumą, dar vėliau ir kamuolys liks šeimininkams. Šarūnas Jasikevičius irgi įsiaudrinęs. Aktyviai ginčiasi ir aiškinasi su teisėjais. Nu, čia dviguba nesportinė pražanga ir baudų metimų serija tęsiasi. Na, kai rungtynėms teisėjauja Jurgis Laurinavičius, liūdna nebūna. Galime prisiminti ir Virginijaus Šeškaus spaudos konferenciją ir kalbas apie Jurgį Laurinavičių. Tada Virginijus sakė, kad Jurgis Laurinavičius nuolat, cituoju, prisiknisa prie manęs. Bet šiaip, Jurgio Laurinavičius kvalifikaciją bejoti nereikėtų. Tai yra vienas iš Eurolygoje dirbančių teisėjų, tai yra antrasis Lietuvos krepšinio teisėjų reitingas. O Alytaus Dzūkija menkaitė pasinaudojo Žalgirio nesportinėmis. Dabar paprasta pražanga, trečioji komandinė Žalgiriui. Na, įdomu, kaip pačius žalgiriečius šis epizodas paveiks. Šiaip gali būti ir priešinga reakcija po tokio sukrėtimo ir po tokių pasistumdymų, apsispardymų ir nesportinių. Gal ir žalgiriečiai užsives šioms rungtynėms. Perišas Petis pajautė azartą nardyti po krepšiu. Bet nieko ten nepeša. Kamuolys atitenka Žalgiriui. Brendonas Deivisas prieš Anatolijų Kaširovą. Kevinas Pangosas. Ir pražanga rusui. Negalima sakyti, jog sunku buvo tikėtis šiandien bent jau du kelnius geros kovos, bet tiek nervingumo tikrai nesitikėjo. Anatolijus Kaširovas greuna Paulių Jankūną, užsidirba dar vieną pražangą. Trečioji dzūkų komandinė, Kevino Pangoso tritaškis skriejo pro šalį, bet jis nebūtų įskaitytas. Švilpukas buvo prieš metimą. Čia Povilas Čiukinas. Keičia Anatolijų Kaširovą, kuris surinko dvi pražangas iš eilės. Ir ta antroji iš eilės buvo to pačiu ketvirtoji asmeninė Anatolijų Kaširovą. Taigi Povilo Čiukino minutės dabar jau išauks. Ir jam reikės atstovėti. Paulius Jankūnas firminiu stiliumi atšoka nuo Alno Viginso. Viginsas į priekį nešoka ir Jankūnas didina Žalgirio persvarą iki 6. 0-8 kėlinį laimi žalgiriečiai. Ir štai tokios klaidos. Brendonas Deivisas atkovoja kamuolį Kauno Žalgiriui.
Paulius Jankūnas dabar iš trijų taškų zonos. Netaiklus metimas, nėra pražangos Brendonui Deivisui, nors man pasirodė, kad stumtelėjo perišo petį kovojo dėl atšokusio kamulio. Edgaras Ulanovas didina Žalgirio persvarą iki 8, 0-10 vyksta šitas kelinys kol kas taip ir Alaras Varakas priverstas prašyti per traukėlės. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Jau dabar kiekvienas iš jūsų galite tapti svarbia Kauno Žalgirio komandos dalimi. Paskirkite 2% sumokėto gyventojų pajamų mokesčio Žalgirio krepšinio klubui, nes jūsų palaikymas tiesiausias kelias ateities pergalėms. Daugiau informacijos žalgiris.lt. Čia Kauno Žalgirio stovykla. Žalgirio laukia labai rimta kita savaitė. Kauniečiai jau antradienį žais namuose rungtynės su Klaipėdos Neptūnu ir rungtynės tiesiogiai transliuos BTV. Ir tai dar ne viskas. Penktadienį Žalgirio laukia namuose mačas su Vilniaus Lietuvos ryto komanda, taip pat tiesioginė transliacija BTV kanalu. Ir dar šį mėnesį mačas su Kėdainių Nevėžio komanda, bet tai jau balandžio 29 dieną. Na, o gegužės mėnesį Kauno Žalgiris pradės labai intensyviai rungtynės kas 2-3 dienas su Lietkabeliu, Pieno žvaigždėmis, Juventus ir Vytautu. Taigi ketvirtojo rato pabaiga dėl tų atkrintamųjų, į kurias pateko Kauno Žalgiris Eurolygoje, Lietuvos krepšinio lygoje bus intensyvi. Čia Edgarui Ulanovui pražanga. Žalgiris su intensyvino krepšinį antroje dalyje ir tai atsispindi komandinėse pražangose. Jau 4 susirinko Žalgiris. Tokių skaičių nebuvo, nei iš tolo pirmoje dalyje. Ir akivaizdu, švieslentėje dega skaičiai bylojantis, kad Žalgiris šiame ketvirtyje nepraleido taškų. Perišas Petis, lieka tik tai 3 sekundės. Dzūkų išpoliui Brendonas Deivisas patikimai ginasi, o čia Alanas Viginsas pamiršo rungtynių laikrodį. Sausas Žalgirio krepšys. Trečiajame kelinyje. Grįžtant prie tvarkaraščio klausimo, Lietuvos Dzūkijos laukia labai intensyvus balandžio mėno savo ruoštų. Dzūkai be šių rungtynių šį mėnesį sužais dar 6 rungtynės. Bus ką veikti. Čia pražanga puolant. Trečioji. Brendonui Deivisui. Primenu, kad Kauno Žalgiris liko be Akselio Tupano, kuris trečiajame kelinyje sugalvojo paspardyti varžovus ir užsidirbo diskvalifikacinę pražangą. Nikas Telijanu. Čiukinui. O, Povilas Šukinas. Sutraiškitas baudos aikštelėje. Dar vienas gražus Žalgirio epizodas gynyboje. Nerezultatyvi. Antroji dalis Žalgiriui. Toks krepšinis tinka. Kevinas Pangosas nepataiko ir antrojo šanso neturi. Čia neatsargus perišo pečio perdaimas. Arnas Vaitas. Ko ne iki pat rūbinės nubėga aplankyti Akselio Tupano. Beno. Grįžta į aikštelę, keičia Kevina Pangosą. Pangosų iš šios rungtynės tokios nestandartinės. Pangosas labai dažnai mėto pro šalį šiandien. Vienas tritaškis iš 6, nors ir surinko 9 taškus. Taiklumas ne iš Pangosų kategorijos. Tiesa, dar atliko 3 perdimus, atkovojo 3 kamolius, išprovokavo 5 pražangas ir yra antras pagal naudingumą. Bet 3 metimai iš 10. Beno Udrichas. Prasta Niko Stiliano gynyba. 0-12.
Pusė ketvirčio prabėgo. Žalgiris taškų nepraleido. Perišas Petis irgi pro šalį. Paulius Jankūnas atsitvėręs varžovus. Dabar ir problemas baudos aikštelėje vis gilesnės Alytaus Dzūkijos žaidime, dėl to, kad nėra Anatolijaus Kaširovo. Jis su keturiomis pražangomis priverstas užleisti vietą ant parketo Povilui Čiutinui. Beno Udrikas su Pauliumi Jankūnu žaidžia sėkmingai ir Aldaras Kvarakas priverstas staigiai imti antrą minutės pertraukėlę iš eilės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kauno Žalgirio komanda dominuoja antroje rungtynių dalyje. Štai čia Beno Udricho perdimas Pauliui Jankūnui. Po kurio taškų Žalgiris jau išaugino savo pranašumą tiek, kiek vienu metu šiandien pirmavo ir Alytaus Dzūkija. Beno Udrichas per 8 minutės šiandien jau spėjo pelnyti 6 taškus, sumesti visus 3 savo dvitaškius ir dar atlikti 3 rezultatyvius perdaimus. Produktyviai išnaudojo tą laiką ant parketo Beno. O tragedija, neperdaimas ir Beno Udrichas pelnys 8 tašką. Alytaus Dzūkija klysta 13 kartą šiandien. 0-16 ir panašu, kad Kauno Žalgirio komanda nutarė nebesiterlioti antroje rungtynių dalyje. Ir įjungė tą eurolyginę pavarą. Ir čia yra akivaizdus kontrastas, koks Kauno Žalgiris gali būti, lyginant su pirmojo kėliniu ir visa pirmąja dalimi. Perišas Petis. Šiandien pataikė vos vieną baudos metimą iš 5, neišnaudojo tos nesportinės ir diskvalifikacinės pražangų, prieš tai prametęs visus 4 baudų metimus. Dabar pirmąjį pataiko. Bet alitiškiams bus labai sunku. Net ir tą turimą iš pažiūros nedidelį 12 taškų deficitą sunaikinti. Beno Udrichas. Aronas Vaitas, Antanas Kavaliauskas. Čia jokių variantų neturi apsiginti vienas prieš vieną Nikas Stilianų, todėl atskubėjo į pagalbą Perišas Petis. Perišui Pečiui šitos rungtynės kol kas skausmingos. Gavo ir per veidą. Kovojo dėl kamulio. Dabar Petis su kamulio. Jau ilgo aikštelėje nematėme Čelzo Kolisono. Povilas Čukinas. Atiduoda kamulį kažkam, bet tik tai ne Pauliui Petrilevičiui. 14 klaida. Čukinas šiandien pelnė 2 taškus, atkovojo 2 kamulius, Paulius Valinskas. Na, Perišas Petis nežyba. Gynyboje ir apskritai Alytaus Dzūkijos amerikiečiai vienas prieš vieną. Asmeninė gynyboje nėra stiprus. Čia Nikas Stilianų atlieka vėlgi perdaimą į niekur. Pražanga prieš Edgarą Ulanovą. Paulius Valinskas norėtų nesportinės pražangos. Štai dabar į aikštelę grįžta Čelzas Kolisonas. Rezultatyviausias Alytaus Dzūkijos krepšininkas 10 taškų, 2 rezultatyvus perdaimai, jis ir naudingiausias. Gal kiek ir perlaikė aikštelėje Perišą Petį.
Alaras Varkas trečiajame kelinyje. Komandai niekaip nerenkant taškų, apskritai per kelinį tik du tesurinkus. Rezultatyviausio žaidėjo aikštelėje nebuvo. Paulius Valinskas prieš Gediminą Navicką ir Aronas Vaitas karaliauja kovoje dėl kamulio. Čia Antanas Kabaliauskas sugraibo kamulį, pelno taškus. Žalgirio absoliutinė monarchija šiame ketvirtyje tęsiasi 2-20. Čelzas Kolismas. Petrilevičius laisvas, gali pataikyti. Ir primena apie save. Paulius Petrilevičius 7 taškus šiandien yra surinkęs. Ir tai buvo turbūt pirmasis epizodas trečiajame kelinyje, kai Kauno Žalgirio gynyba paliko tiek daug erdvės Alytaus krepšininkams. Aronas Vaitas neatsako tuo pačiu. O čia dar viena klaida lygioje vietoje kamuolius dalino litiškiai. Klaida po klaidos. 16 klaida. Ir taip dažnai dalinant kamuolius Kauno Žalgirio krepšininkams tiesiai į rankas. Alitiškiai apie sugrįžimą į kovą dėl pergalės svajoti negali. Nors ir žalgiriečiai klysta dabar. Paskutinė trečiojo kėlinio minutė Nikas Tilijanų atšoka, susikūrė pats progą metimui. Beno Udrichas nesugraibo kamulio. Aštuonis taškus jau pelnė Žalgirio slovėnas vos per 10 minučių. Ir net tai Beno Udrichui pražanga. Bandydamas išlysti iš Povilo Čukino užtvaros, Beno Udrichas prasižengia ir prie baudų metimų linijos dabar jau stos Gediminas Navickas. Gediminas Navickas absoliučiai emocijų krepšininkas. Šiandien tik tai dabar pelna savo pirmąjį tašką. Nors užsikūręs ir užsivedęs, jis gali tų taškų primėtyti daug. Ir iš toli taip pat gali pataikyti Navickas. Na šiaip jis yra antras pagal rezultatyvumą. Dzūkijos krepšininkas pelnantis po 9 taškus. Bet Kauno Žalgiris nedėkinga komanda jam. Na tarkim paskutinėse rungtynėse su Žalgiriu išvykoje jis taškų apskritai nepelnė. O jau po savaitės į Lietkabelio krepšį sumetė 13 taškų. Beno Udrichas klimsta, bet išgelbėja teisėjai. Dabar Beno Udrichą Paulius Petrilevičius prasižengė. Beno Udrichas jau nebeturėjo kur dėti kamulio. Dar kartą šis epizodas. Na, nežinau, spręsti jums. Beno Udrichas susidirbo pražangą prieš tai, bandydamas išlysti iš Povilo Čukino užtvaros, tada jis turėjo priekaištų, dabar irgi priekaištų turi Paulius Petrilevičius, taigi Beno jau su Beno kaip ir atsiskaityta. Ir Vasilija Micičius pakeitė Beno Udrichą. Alytaus Dzūkija gali kamuolį laikyti beveik iki kėlinio pabaigos, Žalgiriui praktiškai nebepaliekant laiko konstruktyviam išpoliui. Čelzas Kolisonas, Gediminas Navickas. Toliau marinuoja sekundės Dzūkai ir Paulius Petrilevičius. Gal trečią ar ketvirtą kartą šiame ketvirtyje kamuolį lygiai taip pat nesėkmingai įmetinėja į baudos aikštelę Dzūkai. Ir štai kokia yra tokių nesąmonių kaina. 47-63. Žalgiriui palikta dar buvo ir laiko. Vasilija Micičius baudžia alytiškius už klaidą puolime.
neiškėlė rankos Čarlzas Kolisonas ir Kauno Žalgiris šį kelnį trečiąjį ketvirtį laimėjo rezultatu 6-24. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Netrukus ketvirtasis šių rungtynių kelinys. Kol turime šiek tiek laiko, priminsiu, kad kita savaitė Lietuvos krepšinio lygoje yra tikras rungtynių uraganas. Antradienį Žalgiris Neptūnas, Lietuvos rytas Juventus. Trečiadienį Pieno žvaigždės Šiauliai Lietkabelis Dzūkija. Ketvirtadienį žais Nevėžis su Vytautu. Penktadienį Žalgiris Lietuvos rytas Žalgirio arenoje. Šeštadienį Nevėžis Lietkabelis, Šiauliai Neptūnas, sekmadienį Juventus Pieno žvaigždės, Vytautas Dzūkija, žodžiu, rungtynių. Ir pasirinkimo turėsite apšiai. Sekite LKL LT interneto svetainę tvarkaraštį ir BetSafe LKL pirmenybės. Tiesiogiai galite stebėti Delfi TV ir BTV kanalais. Na, o čia Dzūkų pirmoji ataka sudūžta. Žalgiris turi 16 taškų pranašumą ir nebeturi Akselio Tupano, bet aišku turi Beno Udriką, kuris atrodo jau buvo vėl praktiškai suklydęs, kaip ir epizode, kai Pauliui Petrilevičiui buvo įrašyta pražanga, bet vis dėlto kamuolį išsaugo savo rankose ir dar taškus pelno. Petrilevičius. Navickas. Navickas meta, nors Paulius Petrilevičius liko su Artūru Milakniu, prašė kamuolio ir norėjo sužaisti prieš lengvesnį varžovą nugarai krepšį. Navickas kamuolio Petrilevičiui neatidavė, o pastarajam rungtynės jau ir baigėsi. Na, nieko naujo Petrilevičius statistikoje. Penktoji pražanga. Dėl pražangų tikrai ne pirmą kartą anksčiau laiko mačio baigė šis žaidėjas. Daugiausiai ir dažniausiai prasižengiantis LKL krepšininkas. Beno. Ties ūseliu žaidžia Beno, ieškodamas galbūt metimo, galbūt Antano Kavaliausko, bet Antano Kavaliausko labai jau ieškoti ir nereikia. Kavaliauskas dominuoja baudos aikštelėje ir vienas prieš vieną žaidžia užtikrintai. Navickas kurį laiką prašė kamuolio laisvas. Kolisonas prieš Vasilija Micičių susipina. Kojos Čarlzui Kolisonui, pameta kamuolį amerikietis. Gediminas Žalalis vietoje Niko Stilijanų vėl aikštelėje. Priminsiu, kad po dviejų kelinių Alytaus Dzūkija buvo priekyje 41-39. Bet šitie skaičiai jau senai praeityje. Vasilija Micičius renkasi sunku metimą, Žalgiris vis dažniau renkasi ir kamuolius. Žalgiriečiai šiandien atkovojo 13 kamuolių puolime.
ir traiško pagal baudos aikštelės duomenis varžovus. 29-18 laiminėdami kovą dėl atšokusių kamuolių. Puolime 5-13. Ir kai Anatolijus Kaširovas užsidirbo ketvirtąją pražangą, Povilui Čiukinui perėmus vidurio polėjo, pagrindinio polėjo funkcijas. Baudos aikštelėje Alytaus Dzūkija jėgos panašu, kad apskritai nebeturi prieš Kauno Žalgirį. Taigi po šių rungtynių Kauno Žalgiris ir toliau liks vienvaldžių lyderių. 25 pergalės 4 pralaimėjimai. Antroje pozicijoje esantis Lietuvos rytas. Kitą savaitę galbūt pabandys ir išlyginti tą pergalių ir pralaimėjimų balansą. Lietuvos rytas atvyksta į Kauną ir šį sezoną Kauno Žalgiris LKL reguliariajame sezone turi su Lietuvos rytų reikalų. Rytas laimėjo 2 iš 3 rungtynių prieš Kauno Žalgirį. O čia Anatolijui Kaširovui rungtynės baigėsi vos tik tai sugrįžus į aikštelę. Pražanga prieš Vasilijų Micičių. Rungtynių arbitras nusprendžia, kad su Kaširovo pagalba Micičius paliko aikštelę. Nepasigailėjo teisėjai legionieriaus iš Rusijos. Ir Povilas Čiukinas grįžta į darbovietę. Gytis Masiulis prašė kamuolio prieš Gediminą Navicką, susiviliojo perdavimu Antanas Kavaliauskas ir Alnas Lyginsas perskaitė situaciją. Povilas Čiukinas Čelzui Kolesnui gali dar pabandyti sumažinti atsilikimą Alytaus Dzūkija. Tai turbūt vienintelė motyvacija likusi šį vakarą čia. Vasilija Micičius rezultatyviai nesužaidžia. Kolesinas sąskaitoje 14 taškų. Ir štai toks staigus, jo metimas iš toli gerokai pro šalį. Taigi Žalgiris liks pirmas Alytaus Dzūkija. Pralaimėdama šias rungtynes liks 8 pozicijoje. 9 pergalės 20 nesėkmių. Povilo Čiukino taškai. Ir Kėdainių Nevėžis vis dar atsilieka nuo Alytaus Dzūkijos vos per vieną pergalę. Tai reiškia, kad Nevėžis dar drąsiai gali kabintis į atkrintamųjų varžybų traukinį. Na, Prienų Birštono Vytautas tvirtai įsipatoginis 10 pozicijoje. 5 pergalės ir 24 pralaimėjimai ir Virginijus Šeškus turėtų tiesiog kažkokį stebuklingą planą išsitraukti, pagal kurį Vytautas dar galėtų išsikapanoti iš turnyro lentelės dugno. Beje, LKL prezidentas Remigijus Milašius taip pat pasisakė apie Prienų situaciją ir apie bolų, galbūt net ir žalą padarytą Prienų krepšiniui. Sakė, jog krepšinis yra toks, kad paskutinė vieta krenta, negalėsiu Prienams nieko padėti. Dabar pasaulis pažino, kas yra Prienai, kas yra Lietuva, bet manau, kad sportiniu principu bolų šeima jiems kažko nedavė, sakė Milašius. Tai, kokiu keliu nuėjo Prienai su bolais, jie praktiškai paukojo Lietuvos krepšinio lygą. Ir labai iš tikrųjų gali būti, jau nebecituojant Milašiaus, kad nacionalinėje krepšinio lygoje laimėjusi komanda surastų galimybių debiutuoti Lietuvos krepšinio lygoje. Taip, teoriškai nei Marijampolė, nei Šakiai favoritai infrastruktūrinė prasme negalėtų žaisti Lietuvos krepšinio lygoje, tačiau visada yra variantų. Ir apie tuos variantus, apie žaidimą kitose arenose NKL nugalėtojams vis dažniau yra šnekama krepšinio užkuliusiuose. Taigi tie pavojos varpai, kuriais skambino, kad ir treneris Gintaras Krapikas kiek anksčiau kalbėdamas apie tą realybę, kuri gali įvykti Prienuose, dabar jau skamba labai garsiai.
turime šiek tiek laiko pasikalbėti ir apie įvykius susijusius ne su šių rungtynių dalyviais, nes panašu, kad Kauno Žalgiris rungtynių likimą jau išsprendė trečiajame kelinyje ir užteko vieno gero ketvirčio, vieno žalgiriečių kėlinio su kastais dantimis, kėlinio, kurį Žalgiris laimėjo 6-24, kad rungtynių nugalėtojo klausimas jau nebebūtų aktualus. Blokuoja Povilas Šupinas Antano Kavaliausko metimą, kamuolys atitenka aikštelės šeimininkams, 3 minutės 40 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Užstrigo statistikos duomenys iš Alytaus, taigi tiesiogiai negaliu jūsų informuoti apie dabartinę komandų statistika. Prieš šias rungtynės įdomu tai, kad Vasilija Mitičiaus pavardė nebuvo įrašyta į rungtynių švieslentę. Akimirką pagalvojo, jog šiandien kartu su Martynu Arlausku ir Martynu Sajumi Vasilija Mitičius irgi praleis šias rungtynės, bet vėliau paaiškėjo, kad tiesiog rungtynių sekretoriatas neįrašė Vasilija Mitičiaus pavardės. Paklausiau, kur Mitičius, sakė, koks Mitičius? Čia Aronas Vaitas. Pelno Žalgirio taškus. Higginsas. Štai taip. Nusprendžia atsirevanšuoti Aronui Vaitui. O, Vasilija Mitičius, nežiūrėdamas, atliko perdavimą Gyčiui Masiuliui. Šarūno Jasikevičios mokyklėlė, bet Gytis Masiulis to perdavimo panašu, kad ir pats nelaukė. O Nikas Stilianu. Dar šiek tiek apkarpo Žalgirio pranašumą. Artūras Milaknis įkapoja iš toli. Štai čia Žalgirio įstruoliai. Iki Alytaus. Nuo Kauno 60 km ir ne problema ištikimiausiams Žalgirio fanams atvykti. Nuolat tiek Alytoje, tiek Kėdainiuose, tiek Prienuose Žalgirio ir galių būna nemažai. Alnas Viginsas. Nepataiko. Artūras Milaknis dar kartą iš toli. Žalgiris šiandien tritaškiais nežibėjo. Ypač pirmoje rungtynių dalyje, bet ir apskritai. Toli nuo savo galimo ir įprasto pataikymo. Gediminas Navickas mindamas tritaškio liniją meta labai netaikliai. O čia nusprendžia Alaras Varakas, kad laikas ir jaunimui pasirodyti ant parketo, štai čia. Tomas Pačėsas, jaunasis Tomas Pačėsas ir taip pat Martynas Pocevičius. Jūsų ekranuose irgi, 33 numeris, krepšininkai, kurie Lietuvos krepšinio lygoje žaidžia tik tai epizodiškai. Ir proga jiems prieš Kauno Žalgirio komandą parodyti nagus. Šį sezoną Tomas Pačėsas buvo pasirodęs 5 rungtynėse. Oho, koks perdavimas. 5 rungtynėse žaidė tik tai po 1 minutę. Tiek pat maždaug turbūt ir šiandien praleis aikštelėje. Ir taškų Lietuvos krepšinio lygoje dar nėra pelnęs. Martynas Pocevičius apskritai debiutuoja Lietuvos krepšinio lygoje. Na ir debiutas šį sezoną prieš Kauno Žalgirį. Navickas galbūt ir pabandys dar sužaisti per savo vietinius jaunėlius dzūkai. Viginsas.
jam. Jam dar irgi norisi pasigerinti skaičius. Alnas Viginsas gali tapti antroju dzūkų žaidėjų, pelnysiančių dviženklį taškų skaičių šiandien. Tai kol kas yra padaręs tik tai Čelsas Kolisnas. Žalgirio gretose 11 taškų šiandien surinko Beno Udrichas. Po 9 pelnė Bretonas Deivisas ir Kevinas Pangosas. Po 8 Paulius Jankūnas, Artūras Milaknis ir Antanas Kavaliauskas. Dar po 6 Aronas Vaitas, Paulius Valinskas pelnė. Čia Micičiaus. Penktasis taškas nepelniusių taškų Žalgirio stovykloje nėra apskritai. Ir antrojo rungtynių dalyje Žalgiris visus klausimus išsprendė. Čia Tomas Pačiasas bando pelnyti pirmuosius taškus Lietuvos krepšinio lygoje, bet Gytis Masiulis sako viso gero mažutį ir taškai su pražanga. Šypsenėlės ir galiai prašė. O ką, prašė? Metimas iš toli tapo kuriozu. Ką, Tomas Pačiasas taškų gal ir nepelnė, bet už tai pelnė vietą LKL rubrikoje užribis. Čia jums šitą garantuoju. O Gytis Masiulis. Irgi jaunas, bet labiau patyręs LKL kovų daugiau matęs veikėjas. Sužaidžia įspūdingai. Blokas ir kitoje aikštelės pusėje taškai su pražanga. Tuo pačiu tai ir manau, kad gražiausias ir įsimintiniausias rungtynių epizodas. Na, įsimintiniausia turbūt yra Akselio Tupano diskvalifikacinė pražanga ir pasispardymai su Dzūkijos legionieriumi. Bet kad įsimintiniausia, tai tikrai negražiausia. Žalgiris iškovoja užtikrintą pergalę ir vienintelis epizodas, kuris šiandieną galėjo nepatikti žalgiriečių žaidime, tai buvo ta Akselio Tupano diskvalifikacinė pražanga. 60-82 įvykiai Alituje tokiu rezultatu ir baigėsi mačą čia. Stebėjęs ir jums komentavęs Karolis Tiškevičius, dėkoju už dėmesį ir linkiu labai geros ir įdomios kitos krepšinio savaitės. Kaip jau ir minėjau, labai daug gerų krepšinio mačų laukia jūsų. Iki. Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one. In flavor we trust. Change yourself.